Oh my gosh, jūs nepatikėsite. Aš turiu tokį senąjį. Kas valgysi? Jo, čia toks tikras kaip padaryti. Oh my gosh. Negaliu patikėti. Jau iš kiek valandų? Dešimt valandų naktį. Like holy moly. Mama netaino sakyti eisa. Mama nesakė, ei kult. Ir ar nau? Ir šiandien aš noriu jums kažką pasakyti, kai aš išėsiu šitą video. Enjoy guys. Tokie adresai. Gerai, mano adresas yra. Ir toks yra mano adresas, tai yeah. And I don't know what the fuck is going on. Like I'm shut down. Like I don't know what the fuck is going on. Hope you guys enjoyed this video, but I'm f***ed up. I'm f***ed up, guys. Like, I don't know what's going on. But I'm fucked. So enjoy this video. Peace.